pabarstytas. Ugnikalnis garuoja. Rūksta. Mano padangėlės dyla. Nu, bet neblogai, neblogai. Mano planas, kad jos atgyventų visą šitą kelionę. Dabar šitom padangom yra Indonezijos 10 tūkstančių kilometrų. Ir šiandien gal pasieksim 1000 kilometrų. Nes dabar 934 kažkas tai tokio sąskaitoj. Jo, tai jeigu išgyvens dar ir Zelandija, tai daugiau mažiau bendrai šitom padangom bus apie 18 tūkstančių kilometrų. Tai visai solidus skaičius. Na, aišku, čia maratonas pliusas švalbės, tai jos kietos, tai prasme, guma kieta. Gal ir atlaikys, gal nenudils iki nulio. Stebėjau Zelandiją daug kas, taip va, prie savo namų ant žolytės savo gražiai pasistato mašinas. Chill. Atvažiavau į Opatiki miestelį. Nedidelis, bet turi skalbyklą, atrodo. Tai čia už 1.5 km turėčiau privažiuoti aš ją. Turbūt bandysiu įsiskalbti visus rūbus. Bus visai gerai. Tylu, ramu, jauku. Jo, šiandien saulutės nėra, niekas nekepina. Tai taip gaivu važiuot. O, keliautojų grupelė. Hai. Big house. Nu jo, čia tokių senų namelių likę. Klasiško tokio Irish bar. Nu va, kaip ir šitas laundromat. Okei, čia kainos matau. Mano bus iki 8 kilo. Gal warm, nes turiu merino vilnos, tai gal nereikėtų on karšto. Nu okei, bandom. O, kortelės priema, viskas good. Taip, nu ką, viską sudėjau, pats basas, bet triusikus įdėjau plavkės,
Ai, galvoju, plavkių tik vis tiek neskalbsiu ir dar turiu striukę, kuri yra nuo lietaus, tai jos irgi neskalbsiu. Tai kaip ir viską sumečiau. Ok, kortelę nusipirkau. Čia gaunas dabar joje 8 baksai yra. Tai 4 baksai skalbimui ir 4 baksai džiovykliai. Bent jau taip atrodo. Lock the door. Ok. Wait, 3, 2, 1. Please pay. Price 5 bucks. Change cycle. Ai va. Warm 35 laipsniai, tada 4 baksai. Kažko šito neveikia. Pabandysiu šitą. Balansas 8 baksai. Select cycle. Remove card. 24 minutės. Nice. O, plaukit, plaukit, smarvė. Žolės rado. Laiku įlindau. Pradėjo lyti. Nestipriai, bet lyja. Link Aurorai judu. Tai gal ir toje pasieksiu. Smagu. Šilti, švarūs, kvepiantis rūbai išdžiuvę. Šiaip labai greitai išskalpė 24 minutės, išdžiuvino 25 minutės, net valandos nesudeginau, sumokėjau 8 dolerius, kažkas 4,5 euro. Liuks, spėjau dar nulėkti, užkas, pasikrauti telefoną, powerbanką, žodžiu, išnaudojau tą valandėlę. Daugiau, mažiau. Tiktais, kad tas va lietutis toksai. Bet nieko. Lengvas. Pirmą kartą iš tiesų testuoju kelnes. Mistakes happen. Slow down.
tik pamačiau tą saulutę, kai čiupau droną, greitai kelti, tai suspėjau. Blemba, vaizdas toks įspūdingas. Pum, tie kalnai tokie, debesys, žiauriai geras. Dar krabnot pradėjo, labai vorakštė, žodžiu, jo. Jau tokie kai kurie gražesni masyvai atsiveria. Tai spėjau suskraidyti su dronu. Kitoj privažiuosiu Havajus. Taip vadinosi miestelis Havai. Va, Havai. O aš čia. Tai buvo kelio gale ir bus. Paskui dar užsisuks. Tai žiūrėsiu, kiek dar pavažiuosiu. Bet jo saulutė leidžiasi. Nu, šiandien taip jo. Toks lengvas lietutis visą dieną. Pusę dienos. Dar tikrai nėra blogai. Kelnes gerai laiko. Striukė gerai laiko. Niekas neperšlampa. Kol kas good. Šiaip statistika labai gera. Šiandien 15 kelionės diena ir tokio valetučio gavau tik tais antrą kartą. Jo. Turbūt ateinančias kitos dvi savaitės bus jau nebes tokia statistika. Bet šiaip kol kas tai jo, orai tai pasako. Geras. Nu jo, Havajose jau parduotuvėlės nerasi. Maisto pasirūpinti reikia. Gerai, kad turiu jo biškį. Užteks šiam vakarui, tikrai užteks. O, ir pardavinėja. Gal kas nori įsigyti, kam užkniso kaimynai ir dar kažką. Tai va, galit. Priešais vandenyną. Seilu. Nežinau, kurį čia pardavinėjo. Ar šito, ar tą. Jo, čia jau Havajai. Havajas esu. Štai va ten Havai. Ten Havai. Fū, biškiu užkilo. Bet reikia čia ieškoti vietos. Greitai temsta labai. Nu jau sutemo. Fū, bet kalną įveikiau. Dabar leidžiasi žemyn iki kažkokio kaimelio. Ir prie vandenyno turėčiau rasti vietos nusimest palapinę. Nu, visgi įsijungsiu švieseles. Mašinas važiuoja, tai kad mane matytų. Na, good. Bet ir šiaip mato, čia yra atšvaitai. Paskui patys ratai yra. Ant pačių padangų yra atšvaitas, va. Matosi. Tada čia iš priekio va atšvaitai, jeigu taip žiūrint jau labai. Čia atšvaitas, atliebas, čia atšvaitas, ten atšvaitas. Ja, tai čia visai normaliai. Gerai, damušam šiandieną ir pasieksiu vėl vandenyną. 10 minučių, tikiuosi ten bus kažkur palapinė nusimesti. O biškį nusikalęs, biškį papuškavau viršų. Nu, atsibeldžiau į pakrantę, bet pakrantė štai va tokie. Visa, visa. Tai matau, tuo pilnatis beje. Čia dar pusė velnio žalytė apaugusi, tai galima čia teoriškai kaip ir nusimest. Einu dar čia pažiūrėsiu. Jo, šitai toks juodų akmenų bičas,
Tai palapiniai nelabai čia. Gal fainai. Aišku, iš bėdos visą laiką galima kažką sugalvoti, bet jeigu galima ant žolės, tai geriau ant žolės. Ne, čia tos nendrės ir viskas, visur tie akmenys. Jo, o ten tai iš viso, prie pakrantės, tai rasgaliai, viskas sunešta nuo vandenyno. Norėjau sakyti šiukšlės, bet šiukšlių nėra, sunešti tik rasgaliai. Tai. Jo. Na jo, tada bandau ten statyti palatikį ir viskas. Arim, tai pilnatis. Įsitempiu palapinę, nes plemaškai toks debesėlis atėjo. Tai nežinau, lis, nelis, tai galvoju, gal įsitempsiu, kad paskui lietus geriau nutekėtų. Nu, reikia pailsėti biškį kojeliam. Jau buvo biškį ryškėję. Nėra šalta, negaliu skūstis. Kiek čia laipsnių? Nu, 14. Lafa. Nu, sukilau 633 metrus per 74 kilometrus. Nu, nėra taip baisiai, bet gavos, kad visas beveik sukilimas taip į pabaigą ėjo, todėl taip sunkiau buvo. Ryšio visiškai nėra, tai vadinasi, nuo visų palsėsiu šiandien, irgi gerai. Bet esu prie miestelio, tiksliau, čia dar miestelio teritorija Maraenui. Nu ir to toliau judėsiu pakrantę, nes reikia visą šitą guzą apvažiuoti. Jo. Tai dar čia biškiai bus laiko. Bet nėra ko skubėt. Sala graži, laiko turiu. Aišku, gal ta žiema truputį baugina, neaišku, kaip ten kas bus. Bet manau, viskas bus gerai. Turiu bananiukų. Tokių bandelių, apelsinų sulčių turiu. Turiu avokadą. Avokadai po eurą. Jeigu taip po eurą skaičiuo, tai... Nu jo, apie eurą kainuoja. Bet tokie neblogi. O pradėlyt. Uogienės turiu. Tris bandelės turiu. Žodžiu. Gyvensiu tikrai. Jo, reikia sektis. Tvarkoj, bičiuliai. Einu pavakarieniauti ir gult miegot. Dar 9, tai gerai, gal daugiau valandų pamiegosiu. Ir susitiksime rytoj ant dviračio. Iki.